nuostabus rūdeniškas oras ir važiuojam ant ežero pažvejoti lydekų. Vėlgi bandysiu tavo guminukus iš AliExpreso ir žiūrėsim, ar kitame ežere jie pasiteisina. Lekiam. Reikia pumpuoti. Valtis suruošta. Variklio šį kartą neužmiršau. Bangos nemažos. Vėjas iš rytų. Ką, jungiam variklį ir suvaikti. Nu nauja guminuka. Šitam atrodo mažiau broko. Beriu. Taip. Ant AliExpreso guminuka. Nemaža. Jis net nepakeliu. Patys matėt. Ant šitą guminuką. Jis daro stebuklus. Antras kibimas. Ant to pačio. Op. Atsikabino. Pabėgo, pabėgo. Vėl tas pats kenčia. Akių jau nebėra, seniai. Bet vis dar kibus. Tvėrė vieną kartą. Nepataikė matyti. Pajaučiau ir antrą kartą tvėrė. Normali, standartinė lydekaitė. Atsivijo lydeką. Prie pat valties tvėrė. Geras, geras. Gan nemaža. Piktybinė. Žvejybą baigiu. Turėjau tikrai gerą laiką. Lydekų kibimų
užteko. Pagerinau savo asmeninį rekordą, 100 gramų. Dabar 3 kg 900. Ir vėlgi. Paraliaujantys guminukų. Tai matot ir be akių, ir subraižytas, suvalgytas. Bet vis tiek dirba. Taigi, ačiū, kad žiūrėjo. Yeah.